Valdas Ragudis, labas. Sveikas gyvas. Jau galim spaus rankas, nes abu skiepyti, ne? Taip. Gerai, tai sveiki gerbimi patronai, ačiū, kad remiate. Ir šiandien Valdas yra grįžęs iš Danijos karalystės. Taip. Ir nekantrauji apie tai pašnekėti. Nu taip, mūsų kelionė su LK keliautų klubu buvo per, sakykime, Šiaurinę Vokietiją, Daniją ir šiek tiek Švedijos. Bet pagrindinė valstybė vis tiek buvo Danija. Nes ir tos žemės, per kurias mes važiavom, vis tiek kažkaip susiję. Susijusi su Danija, su vikingais, ten su visais kitais. Ir man ten teko pasakotojų kelioniai daug. Ir aš galvoju, kad kai kurios išlogos gal ir mūsų patreonams būtų visai įdomios. Tuo labiau, kad kelis patreonus ten ir sutikau. Tai va, tai vakarų Baltijos pakrantės. Jos tokios mažai mums žinos, mes rytuose, o jie priešingai tarsi pusiai. Šiaurės rytuose, nepamirškime. Jo, bet ten pagal Baltijos jūrą, tai gal piet vakarai būtų. Vis jo, žiūrint iš kur žiūrės jam. Jo. Ir ten, kaip sakyt, gamta ten yra truputį kitokia negu pas mus. Dominuoja tokios atodangos, kalkių ten ypatingai, kur jūra plauna, ten tokios tos kalkės išplauna ir lieka daug tik nagų. Tai ten urvų visokių yra ir panašių dalykų. Gamtiškai tas labai yra patrauklų ir ten, sakykime, Vokietijos toj pusėj, važiuoju, Vokietijos imperatorius pasikvietė Britanijos karalienę Viktoriją. Ir ten vienas vaizdas padintas Viktorijos vaizdu. Tai jau 19 amžiuje tos vietos buvo gerai žinomos kaip kažkokios tokios atrakcingos, susijusios su atostogom, su ponų vizitais į kurortus ir taip toliau. Tai va, tai ten buvo. Tai apie pačią kelionę, tai čia gal nepasakosiu, bet gal greičiau apie tos kraštus, kurie tenai yra ir kokia ten ta kultūra yra. Jinai tokia, na, ir labai artima mums. Vis tiek tai yra na, Baltijos pakrantės, jūra panaši, surumas panašus, temperatūra turbūt irgi ten ne per daug skiriasi, nameliai panašiai atrodo, kaip mūsų kuršinėriui ten kultūriškai. Na, bet žmonės skirtingi ir tie žmonės, jie turi daug skirtumų. Tai pirmiausia, danai yra protestantai. Tai tas protestantizmas jų yra iš karto lemia tam tikrus bažnyčių vaizdus, jos kitokios. Netikėliai jie yra. Jie netikėliai. O kas bjauriausia, kad kai kurios tos bažnyčios yra iš tikrųjų, na, dar kaip buvo bendrai katalikiškos, paskui perdarytos į tas. Tai va, bet nesvarbu, tai yra savitas stilius, tokiais didžiuliais bokštais tos Danijos bažnyčios. Tai va, bet aš galvoju, gal pradedam vis tik nuo vikingų. O, be abejo. Šiaip vikingai visiems su ragais tokie labai blogie, kažkokie yra, tokie blogiečiai. Tai, kad blogiečiai, tai teisybė. Bet kodėl jie tokiais tapo, tai todėl, kad gyveno prie jūros. Ir Danijoje dar, sakykime, žemės yra derlingos ir viskas tvarkoja ten šiek tiek pietų Švedijoje, dabartiniai dar Norvegijos, bet taip didžioji dauguma tų viso krašto jisai yra atšiaurus, akmenuotas, netinkamas žemės ūkiui per daug, arba tik atskiri gabaliukai tinkami žemės ūkiui. Ir žmonės, tiesą sakant, priklauso nuo jūros. Tai vat šitas dalykas jiems yra labai būdingas, o kadangi teritorija yra vis tiek pilna salų, fjordų ir kitokių dalykų, tai žmonės tiesiog su ta jūra kaip tai yra susiję. Ir taip atsitinka kartais, kad keletą metų iš eilės būna na, neblogas oras. Ir jie tada išgyveno. Jų pasidaro labai daug, paskui vėl pablogėjo. Ir neturi kur dėtis. Čia labai panašus reiškiniai, kaip Šiaurės Afrikoje dabar yra atsiradę kai kur, kad na, tiesiog daug jaunų vyrų, kurie nelabai turi šansų, žemės nėra, reiškia, ten oras prastas, reiškia, jie principe turi ieškoti laimės kažkur. Na ir tas jų toksai laimės ieškojimo laikas sutapo chronologiškai su Europos tokiu silpnumu. Ypatingai na, Anglijos, Škotijos ir Airijos teritorijose, dabartinėse, kur, na, kur ten vis tiek buvo išlikę tie tokie atskiri vienuolynai, labai stiprus, ypatingai Airijos vienuolynai. Na ir to vikingų polimo objektų tam patie tie vienuolynai ir bažnyčios. Grobis tiesiog. Tiesiog lengvas grobis. Ir ten tos pirmosios bažnyčios, ten salos visokios, tai ten niekas jiems pagalba galėjo ateiti. Ne. Tiesa, vikingų grobimas yra labai neracionalus. Jiems reikia dėl to grobti, kad jie galėtų gražiai pasilaidotų. Tokia pradinė idėja. Ir, na, jūs susijęs su įtikėjimu, kad, reiškia, kada vyrai miršta,
Tai kaip jie miršta, kaip jie palaidojami, taip jie atsiras Valhalai, tokiam laukiamajame, jeigu taip galima pasakyti, kur lauks laikų pabaigos. Mhm. Ir tada stos į kovą, jau tikrą kovą. Nes čia kas vyksta, tai čia taip nesmė. Bet Lego. Ten jau bus kova ir kas laimės, taip ir bus, reiškia, gėrio blogio kova ir ten tas karo dievas Odinas, jis juos jau ten ves į tą mūšį, reiškia. Nu, bet ten yra sąlygos, reikia mokėti numirti. Geriausia yra žūti mūšyje. O žūti mūšyje yra šventas reikalas. Ir jokių būdų ne galvą į žemę, o ant nugaros, kiek aš girdėjau. Nu jo, bet ten tas, nu tai ten yra, ten, kaip turi žmogų žūti. Bet vis tiek, jeigu jisai kovoje žūsta, tai yra viskas. Jisai iš karto į Valhalą eina. Ten be didelių diskusijų komisija jau ten nesvarsto tų klausimų. Tai va, o jau kai jie ten patenka, tai jie turi būti pasiruošę. Tai dėl to tie vikingų palaidami yra ypatingai turtingi. Ir, sakykime, ten tie garsus yra tos laivus ten, kur iškasa tiek Norvegijoje, tiek Danijoje, reiškia, tai jos, jie ne šiaip savo laivai yra užkasami žemėje. Jeigu brangiai kainuoja laivai. Bet dėl to, kad jie su tais laivais jau ten ir toj Valhalai kažką galės nuveikti. Tai tas plėšimas toks neracionalus, reiškia. Ir ten pridėto tų pinigų, va, prigrobtų auksinių indų, ten visokių dalykų. Bet ypatingai, žinoma, ginklai ten ir panašus dalykai. Tai, va, bet kadangi tai yra jų toks tikėjimas, tai nulėmė ir jų tam tikrą elgesio ypatumus. Jie nebijo mirti. Mhm. Iš principo nebijo. Jie gali stoti kovą, reiškia, ir kautis tenai. Kaip čečienai. Panašiai. Reiškia, tai, va, tai turi tokią labai ypatingą tokią specifiką. Kita vertus, tos anglosaksų grafystės realiai, ten tokios karalystės jos vadinamos, bet nebuvo vieningo tokio krašto, reiškia, jas nesunku buvo galima. Ir čia mes kalbam iki normanų užkariavimo. Tai čia tas normanų užkariavimo, tai iki normanų gerokai. Mhm. Čia geštuntas amžius, iškiasi, jau prasideda tie puldinėjimai. Tai pirmiausia, va, to, sakykime, nu, Britų salos, jeigu dabar tai būtų galima plius Airija. Bet po to, reiškia, tas jų puolimas pradeda paliesti ir dabartinės Šiaurės Vokietijos teritorijos. Nu, visur, kur galima laivais priplaukti. Jiegi čia pas mus atsiranda, reiškia, 9 amžiui. Puldinėja kuršių žemės. Ir taip toliau, reiškiasi, visur, kur tik tai gali, kur jiems leidžiama. Ir kas atsiranda? Kadangi žygiai sėkmingi, tada atsiranda toksai, kaip sakyt, na, judėjimas gal. Reiškia, atsiranda vadai, kurie yra sėkmingi. Vyrai grįžę namo turi žmonom irgi ką padovanoti, įrodyt, kad yra vyrai. Nu ir atsiranda tiesiog mada. Ir žodis viking iš esmės reiškia karo žygį. Mhm. Patokį. Na ir kuo labiau sekasi, tuo labiau jie ten plaukia. Tuo vis daugiau atsiranda tų žmonių, tuo stambėja tos pajėgos. Na ir tada jau jų, sakykime, to puldinėjimo objektų tampa nu, praktiškai visa Atlanto vandenyno pakrantė. Visur, kur yra upės, visur jie gali plaukti. Na ir jų laivai yra tokie ypatingi, kad jie gali ir upėmis plaukti iš esmės. Ir ką jie daro? Reiškia, įplaukia, pasidaro tokią stovyklą. Mhm. Ten ištraukia laivus, kad jie būtų apsaugoti nuo sausumos pulimo. Tokį griovys pilimas, tokį ratų dažniausiai. Ten savo pasistato tokias priedangas nuo lietaus. Ir mažom grupelėm tiesiog puldinėja. Ir labai greitai tą daro, tiesiog staigiai. Netgi po to jie jau atidirba tokį metodą, kad žirgus pagrobė. Mhm. Ir raiti puldinėja.